Vis tiek nedavė visai vietos parodyti nieko. Sveiki. Labas. Labas. Kuo tu vardu? Saulė. Saulė. Ir atrodo kaip Saulė. Jo. Papasakok truputį apie save. Kodėl čia atėjai? Tai nuo pat mažens lankiau teatrą, po to muzikos mokyklą, fortepijonų grojau. Ir kaip tik 12 klasę baigiant, aš pastačiau muziklą mokykloje ir man toks buvo iš karto, kad atrodo sena mano vieta yra. Ir aš dėl to kažkaip spontaniškai tada tuo metu išsiregistravau čia, bet aš pagalvojau, kodėl nepabandžius. Čia prašau tik niekam nesakykit, bet čia yra mano sena svajonė parašyti R&B muziklą. Aš vis dar tikiu, kad aš jį kažkada parašysiu, bet ten yra reikalų. Pastatei muziklą jau kažkokį parašytą muziklą? Ne, aš pati parašiau scenarijų. Wow. Ir... Apie ką? Wow. Jis buvo paremtas maždaug Mamma Mia filmais, Graikijoje, romantinė drama, taip sakykime. Ir vaidino klasiokai tavo? Iš mokyklų surinkam komandą ir aš pati vaidinau dar įvairiai. Wow. Bet tu dar mokykloje, tu dar nestudijuoji? Tai va dabar bus jau studijos. Dabar jau. O ką išsirinkai? Padaviau prašymą į mediciną arba genetiką. Toli nuo muzikų. Man buvo minčių stoti į teatro akademiją, bet kažkaip tada taip praslydau. Gal visgi reikėjo į teatrą? Nu, vat, žinai, mes tokie menuose, tai mums taip atrodo. Žinai, kaip gyvenimas visai pasuka. Ir šiaip aš pats baigęs esu automechaniką ir autošaltelis, esu diplomuotas. Taip, aš esu baigęs Kėdainių proftechninę mokyklą. Geras. Ir moku atskirti ratą nuo... Ratlankio. Nežinau, ar moku, dar to nebandžiau. Ir negi gyvenime labai daug... Žinau žmonių, kurie dirba visai kitose profesijose, bet šalia to turi muziką. Ir netgi aš pats šiuo metu, kad ir aktyviai esu kūrybiniam tam keli ir dainuoju ir koncertuoju aktyviai. Šiais metais turiu netgi 20 miestų didžiausią turą ir pristatysiu dramaturginį dalyką, vienam pagrindinis vaidmuo spektaklyje dviese ant stogo. Tai... Kartais fainai atitrūkti nuo tos kasdienybės ir nueiti visai kitur ir tai nemaišo. Todėl man atrodo, kad bet kada gali grįžti į šitą muziką, jinai visą laiką gali būti šalia. Ir niekada nežinai, kaip gyvenimas pasuks ir gal medicina, galbūt medicinoje išgelbėsi dainomis pacientą, pavyzdžiui. Iš tikrųjų. Taip, yra net minčių apie muzikos terapiją. Taip, yra žiūrėjai. Aš labai įsivaizduoju tave kažką tokio darant, nes toks šiluma nuo tave sklinda. Toks super geras veidas tavo, toks geros dušės. Tai... Terapinis toks. Jo. Terapinis veidas. Naujas terminas. Ačiū tau už terapiją mums. Saulutė, švies. Saulytė, švies. Švies. Nesustok. Sėkmės tau. Ačiū, Saulutė. Ačiū. Nespėjai pamatyti visų pasirodymų? Nenusimink. Visus juos rasi Lietuvos balso YouTube kanale.